Žinoma, visuomenės nuomonės tyrimų kompanija Gallup paskelbė naujausią apklausą apie JAV visuomenės požiūrį į Rusijos agresiją prieš Ukrainą. Ji buvo atlikta šių metų spalį. Apklausos rezultatai rodo, kad amerikiečių požiūris į karą šioje šalyje pasikeitė. Didelė dalis apklaustųjų dabar teigia, kad JAV daro per daug, kad padėtų Ukrainai. Iš viso 41% amerikiečių teigia, kad JAV daro per daug ir šis skaičius paaugo nuo 24% 22 rugpjūtį ir 29% 23 birželį. 33% tai yra daug mažiau nei 43% birželį teigia, kad JAV daro pakankamai, o 25% mano, kad JAV daro nepakankamai. Tiek respublikonai 62%, tiek tiesiogiai neremintis ne vienos partijos 44% vis dažniau mano, kad